Labas vakaras, jūsų dėmesiui penktadienio žinios. Regiono keliuose diegiamos eismo saugumo priemonės. Viena didžiausių – žiedinė sankryža kelyje Marijampolė – Kalvarija. Visiškai girtas užsienietis policijos pareigūnus bandė papirkti 100 eurų. Sūduva savo aikštėje nepalaužė Makedonijos komandos ir susikomplikavo savo padėtį. Vasara darbymetis kelininkams regiono keliuose diegiamos eismo saugumo priemonės. Viena didžiausių žiedinė sankryža kelyje Marijampolė Kalvarija jau baigiama įrengti. Kaip įprasta, atliekami smulkūs remonto darbai, tačiau didesniems projektams pinigų nėra. Vienas didžiausių darbų Marijampolės regione – žiedinė sankryža rengiama kelyje Marijampolė Kalvarija. Ši šiuolaikiška eismo saugumo priemonė turėtų žymiai sumažinti avaringumą kelio Marijampolė Kalvarija sankryžoje su Lidvinavo keliu. 5 metus buvo vadinama juoda dėmė avaringas ruožas ir daug tokių, nesakyčiau, kad rezonansinių, bet techninių avarijų įvykdavo. Ir dabar tikimės, kad ženkliai pagerės susisiekimas, nereik žmonėm galvot, kai intensyvus eismas ryte ir reikia greitai įlysti sankryžą, tai žiedinė sankryža yra pati tobuliausia, vadinama sankryža, kur galima lengvai išspręsti visas saugumo problemas. Dar tokia pat sankryža statoma kelyje prieš akių, kur į Jurbarką kelias kertasi su keliu Šakiai Plokščiai. Sekėsi gana nepalankiai, sakyčiau, pradžia, kadangi darbus planavom pradėti balandžio mėnesį, o žiema šiais metais užtruko. Todėl tai dar mums labiau apsunkino darbus, kadangi sutrumpėjo terminai. Ir šiuo metu darbas jau baiginėjo. Įrengta, reiškia, kaip matot, žiedinį sankryžą su apšvietimu, su pėsčiųjų takais, vat, su, nu, tai, kas tiesiog priklauso šiam objektui. Žiedinės sankryžos statybą planuojama pabaigti Liepos viduryje. Jos įrengimui kelių direkcija skyrė apie 2 milijonus litų. Kaip įprasta, vasarą regiono keliuose atliekami smulkūs remonto darbai, tačiau didesniems projektams pinigų nėra. Toks didesnis darbas buvo sustiprint dangą ruožę nuo Želsvelės link apskrities ribos link Krosnos. Tai šitie darbai jau padaryti ir ten toks vyko dangos pašiurkšnimas su šiek tiek sustiprinimu ir eismo sąlygos taip tartum ženkliai pagerėjo. Daug tokių smulkių darbų už 500 000 darysime to tokias pakeltas pėsčiųjų perėjas į Gliaukoj, Trakiškiuose, uždrausim lenkti Via Baltikoje, jeigu jau ten tie vairuotojai, bent jau įstatymiškai, fūros negalės sunkias svorės lenkti vieną kitos. Vyriausybė priėmė labai ambicingą programą išasfaltuoti netgi 600 km žvyrkelių ir jau metai praėjo, dar tie darbai taip neprasidėjo, bet tikimės, kad artėjant rinkimam tie darbai prasidės ir čia turėtų šiek tiek tos programos ir mūsų apskričiai kažkur 60 milijonų tikimės ir darbų sąrašai sudaryti, bet kaip tikrai kada įvyks, dar konkretumo nėra. Problemų yra daug, yra avaringų ruožų ir prie didesnio finansavimo šitie darbai išsispręstų greitai, bet yra kaip yra. Kol kas mes daugiau lopom tokias bėdas, skyles, o investicinių projektų vyksta mažai. Šią vasarą regiono kelių remontų ir priežiūrai planuojama išleisti apie 6 milijonus litų. Marijampolės policininkams įkliuvo Kazachstano pilietis. 56 vyras buvo sulaikytas vairuojantis neblaivus. Vyrui nustatytas labai sunkus girtumo laipsnis 3,55 promilės. Pažeidėjas dar mėgino pareigūnus papirkti, kad nebūtų rašomas protokolas, siūlė 100 eurų kyšį. Tačiau taip tik pablogino savo situaciją. Pažeidėjas buvo uždarytas į areštinę.
Vienas 26 vairuotojas Kazlų Rūdoje įkliuvo, sustabdytas policijos ir pareigūnams pateikė suklastotą vairuotojo pažymėjimą. Už tai pažeidėjo laukia administracinė atsakomybė. Kalvarijos savivaldybės gyventojas pareigūnų pagalbos paprašė, kai pastebėjo apšvarintą savo garažą. Be kitų daiktų iš garažo dingo ir dėžutė, kurioje 60-metis vyras laikė 1500 litų. Tęsiasi gyventojų apgaudinėjimai internetinėje erdvėje. Dar vienas pilietis susigundęs apsipirkti internetu buvo apgautas. Vilkaviškietis viename tinklalapyje radė skelbimą apie parduodamą telefoną, pervedė pinigus ir laukė atsiunčiamos prekės, tačiau nesulaukė. Su pardavėju po pinigų pervedimo susisiekti taip pat nepavyko. Tokiu būdu žmogus neteko daugiau nei 600 litų. Kalvarijos savivaldybėje esančią Statoil degalinę pamėgo vagys. Atsakingiems darbuotojams į pareigūnus teko kreiptis, kai vieną dieną vairuotojas susipylęs daugiau nei 60 litrų degalų išvažiavo nesumokėjęs, o kitą dieną situaciją pakartojo jau kitas vairuotojas, užsipylęs 40 litrų degalų ir taip pat išvažiavęs nesumokėjęs. Dėl įvykių pradėti iki teisminiai tyrimai. Vakar Sūduvos futbolininkai namuose sužaidė pirmasis UEFA Europos lygos pirmojo kvalifikacinio etapo rungtynes. Nors pasiekti pergalę mūsų komanda progų turėjo nemažai, tačiau palaužti Makedonijos ekipos nepavyko. Sūduvos futbolininkai pradėjo pasirodymą UEFA Europos lygoje. Pirmojo kvalifikacinio etapo pirmose rungtynėse namuose susitiko su Makedonijos Turnovo komanda. Tikimės pergalės jau labiau, kad namuose lošiam rungtynės, bet be to dar tikiuosi gero pasirodymo sugrįžus jau Tomo Radzinevičiaus, taip pat po traumų gal čia ne pirmas iki atstovaujančio Šoblinsko, aš manau, kad ir šiandien dar pamatysim mūsų seną žaidėją Marijampolietį, ne seną, jauną žaidėją, bet Marijampolietį įkveduką Balkanų valstybių. Buvusios Jugoslavijos visus komandos lošia gana aktyvų futbolą, pas juos komandiniai žaidimai. Visi, ir futbolas, ir vandens vietas, ir tinklinai, visi aukštumoje, taip kad komanda galbūt yra pirmą kartą atstovaujanti Europoje, bet jeigu į Makedonijos čempionatą laimėjo trečią vietą ir kovojo dėl pirmos vietos. Taigi paskutinio turo taip pasako, kad yra komanda turinti meistriškumą. Man kyla įtarimas, kad 3-1 laimėsim. Bet Turnovo futbolininkai to vienu gali ir neįmušti. Aš manau, turėtų išeiti į antrą etapą, kur bus žymiai pajėgesnis varžovas, o ten reikės kautis. Ir rungtynės į aikštę reikia išeiti nusteikus laimėti, nesvarbu, kad varžovas tituluotas, turi daugiau titulų negu mūsų komanda. Aš manau, kad Sūduvos laukia įdomus sezonas Europos taurės varžybose. Galvojam, kad laimėsim, bet kamuolys apvalus gali visko būti. Aišku, manykim, kad laimėsim. Jeigu šiandien išloštume, tai paskui dar reikia nepralošti išvykojimą. Nu, bus matyti, dabar pakol kas tai apylygiai buvo. Pagal mūsų biudžetą, tai sakyčiau, visai pakankamai neblogai, kadangi tai jaunimas žaidžia, daugiausia mūsų žmonės yra, aišku, tų pirktinių, bet tai ne tokį brangus, kaip kitos gali nusipirkti. Aš manau, kad visai normaliai žaidžia. Tačiau sirgalių prognozės neišsipildė, mačas baigėsi rezultatyviomis lygiosiomis 2-2. Pirmąjį įvartį įmušė marijampoliečiai, tačiau netrukus svečiai rezultatą išlygino, o baigiantis pirmajam kėliniui ir persvėrė. Išlyginamąjį įvartį antrojo kėlinio pabaigoje pelnė Nerijus Valskis. Po rungtynių surengtoje spaudos konferencijoje abiejų komandų atstovai kalbėjo, jog niekas nėra prarasta. Sūduvos stratego Dariaus Gvildžio teigimu apmaudu dėl neišnaudotų progų, kurių buvo tikrai nemažai. Antrose rungtynėse reikės ieškoti įvarčių. Manau, kad galime įmušti ir įveikti šią komandą, sakė Sūduvos treneris. Aš manau, kad nežinau, kad baigsis iš tikrųjų tas rezultatas, norai yra norais, bet mes pajėgūs kovoti tiek su Makedonijos komanda. Gaidukas gal turi didesnę praeitį ir visą kitą, bet aš manau, kad ir su jais galima lošti. Galbūt tai stipresnis varžovas, bet manau, kad galima, bet iki jo dar toli. Ar Sūduva pateks į antrąjį Europos taurės etapą, paaiškės ateinantį ketvirtadienį Makedonijoje.
Jau rytoj marijampoliečiai kviečiami drauge paminėti valstybės dieną. 12 val. Švento Arkangelo Mykolo bazilikoje bus aukojamos šventos mišios. 13 val. Iškilminga karinė rikiuotė ir pučiamųjų instrumentų orkestro koncertas Jono Basanavičiaus aikštėje. Čia bus vaišinama ir kareiviška košė. 21 val. Visi kviečiami su tautinėmis vėliavėlėmis rankose rinktis prie paminklo tautai ir kalbai, kartu sugėdoti tautišką giesmę. Po to laukia roko muzikos naktis poezijos parke. Važinėjančių viešuoju transportu dėmesiui Liepos 6-ąją daugelis prie miestinių ir miesto autobusų nekursuos. Šeštadienio tvarkaraščių tą dieną važiuos autobusai į Plūdiškas, Bagotoją, Gavaltuvą, Daukšius, Puskelnių sodus ir Naujasias kapines. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Tai tiek žinių šį vakar. Smagaus ir šilto savaitgalio.